Laisvė tai yra kažkas daugiau, ko net Dievas negali uždrausti žmogui. Laisvė bei nepriklausomybė yra niekuo nepakeičiama vertybė. Jie aukštesnė už gerovę. Minime vasario 16-ąją, Lietuvos valstybės atkūrimo dieną. Šventę pradėkime iškilmingai giedodami Lietuvos valstybės himną. Šią svarbią datą minint, matyti mūsų seniūną. Tad kviečiam tarti sveikinimo žodį. Na, gal norėčiau pradėti šventės minėjimą paprasčiausia nuo istorijos. Prieš gerą šimtmetį. 1918 metais mūsų tauta galėjo atsikvėpti. Gaudama nepriklausomybė. Tiesa, jeigu pavarčius istorijos puslapius, tuo metu 20 signatarų parašais išreikšta tautos valia buvo sunkiai kažkaip tai žmonėm tikėtinas dalykas. Bet į priekį vedė nenuilstami darbai ir labai didžiulis tikėjimas. Ir šiandien minėdami šią iškilę šventę, aš kviečiu visiems uždegti širdyje tikėjimą. Sunkiais darbais ir tikėjimu dėl Lietuvos ateities, dėl Lietuvos laisvės ir kartu kurti gerovę, kurios mes visi taip esam pasiilgę. Taigi, mėlėjai, su tokia gražia jūs iškelė visą šventę. Aš jūs sveikinu iš viso širdies. Ačiū. Mūsų istorija turtinga svarbiomis, pasididžiavimo vertomis ir minėtomis datomis. Tačiau dalis jų yra ne šiaip sau garsios, bet atraminės ir pamatinės. Būtent tokia yra vasario 16-oji. Diena labai reikšminga kiekvienam lietuviui, žinančiam ir gerbiančiam savo šalies praeitį. Ir 1918 metų, ir 1949 metų vasario 16-oji buvo lemtingos mūsų dabarčiai ir ateičiai. Vasario 16-oji valstybės atkūrimo diena, nacionalinė Lietuvos šventė, skirta 1918 Lietuvos tarybos signatarų pasirašytam Lietuvos nepriklausomybės aktui paminėti. Lietuvos nepriklausomybės aktas – tai Lietuvos tarybos 1918 metų vasario 16 dieną Vilniuje pasirašytas dokumentas, skelbintis, kad Lietuva atstatanti nepriklausomą, demokratiniais pamatais sutvarkytą Lietuvos valstybę su sostinė Vilniuje ir tą valstybę atskirianti nuo visų valstybių ryšių, kurie yra buvę su kitomis tautomis. Dokumentas pasirašytas Vilniuje, Pilies gatvėje 26, po to, kai daktaras Jonas Basanavičius rado kompromisą tarp dešinesnių ir socialdemokratinių pažiūrų politikų. Vasario 16-osios akto tekstą rengė Jonas Vileišis, Petras Klimas, Mykolas Brižiška, Steponas Kairys, o pasirašė 20 tarybos narių.
1918 m. vasario 16-osios aktas tapo pagrindu, kuris vienijo žmonės, kovojusius už laisvą ir nepriklausomą Lietuvą. Nemuno žilasis, Gedimina mini, uždainuokim sesis, skambę sutartinę. Kopų pušys lenkės jūrai gintariniai, mesgi nusilenksim, motinai tėviniai. Nemunas žilasis, Gedimina mini, uždainuokim, broliai, skambę sutartinę. Kopų pušys lenkės jūrai gintariniai, mesgi nusilenksim, motinai tėviniai. Šiandien tau, Lietuva, ir jums visiems brangieji, skambės melodijas ir dainas mums dovanos Urtė Baltakytė, Austėja Garnevičiūtė, Raminta, Gediminas ir Austėja Akinskai, Viktorija Čibirė, Daiva Varavičienė, Regina Šarkienė, ir Sofija Čibiraitė. Šventė vaidinus jau tradicija tapusi Viktorina, gimtasis kraštas Lietuva. O dabar kviečiam Urtę Baltakytę, muzikinius kūrinius Dūdelė atliks. Džiuginti. 1918 metais, vasario 16 dieną, Lietuva paskelbta nepriklausoma valstybė. Tais pačiais metais, po kelių mėnesių, priimta Lietuvos tautinė vėliava. Ją sudaro trys spalvos – geltona, žalia ir raudona. Todėl vėliavą vadiname trispalve. Taip pat šios gražiausios spalvos. Ką jos reiškia mums? Lietuviams. Geltona – tai saulė dangui Lietuvos. Žalia – tai žolytė ir medžiai miškuos. Raudona – tai kraujas išlietas karuos, kovojant už laisvę lietuvių tautos. Ryškiau už vaivorykštės margas spalvas, švitiek mus padangiai, brangi vėliava. Globok mus tėvinės miškus ir kalvas, kad būtų laisva mūsų graži Lietuva. Dabar į sceną kviečiame Austėją Ramintą ir Gediminą Akinskus. Skambės daina Mano namai. Balto vėjo vaikiams, debesys ant kalno.
žemė, mūsų dvasia saugo, šokit, šokit, dušys, degina pasaulio. Mano namai, balkan už kovo, muzika už tarpantai, iš ežero, vis žodžių dusy, ir medžio viršų, mūsų mažai, atsivėjo liūtį, šokit, šokit, dūtis, iš kvapasio saugo, balto vėjo vaikę, debės įstam kalną, debės į žemę, mūsų vasio saugo, šokit, šokit, dūšis, degėta pasaulio, saulė degė, per žemę ir vandenį, ir mūsų užkalbė. Raitelis šarvuotas, prisidengęs skydu, ant kurio dvigubas kryžius. Tikėjimo pergalės ženklas. Pati gražiausia man yra šalelė mūsų – Lietuva. Jos kalvos, kloniai, ežerai, širdelė džiugina labai. Tai mano Lietuva, tai mūsų Lietuva. Kai akmenėlį surandu, ant jo aš sėdus ir tyliu, klausausi, ką upelį šneka, ką baltas dobiliukas sako, tai mano Lietuva, tai mūsų Lietuva. Skambę melodiją mums dovanoja Gediminas Akinskas.
Iškelsim vėliavas, iškelsim. Plaikstysis spalvos danguje. Iš šilko šėlsmą vėjį žvelgsim. Ir liesis džiaugsmą širdyje. Trispalvės skrydį, mūsų laisvė. Valstybės šauksmas, aš gyva. Visam pasauliui garsiai skelbsim. Čia mūsų kraštas, Lietuva. Daina Europos vidury. Ją mums dovanoja Viktorija. Iškelsim vėliavas, iškelsim, plaikstysis spalvos danguje. 16 vasario šventė, svarbiausia Lietuvai diena. O dabar Viktorija, Sofija, Regina ir Daiva dovanoja jums dainą Mano žemė Lietuva.
atrado naujų dainininkų. Mes stengiamės truputėlį. Atsakymą kelkite ranką, ne visi kartu po vieną, o Viktorija stebės, kuris pirmas. Iš kokios kalbos kilusi lietuvių kalba? Latinų. Ne. Daiva. Prašom. Indoeuropiečių. Nu, šaunuolis. Pirmieji plojimai. Ir
Kas sudarė pirmą lietuvišką abėcėlę? Garsiai. Mažvydas. Taip, Martynas Mažvydas. Kiek raidžių lietuvių kalbos abėcėlėje? Matant, kaip jūkas? Kiek? 20 žiūrėjai. Ne. 34? Ne. Ranka, ranka, pirmą keliam ranką. 32. Kurioje klasėje mokaisi? Ilieka. Ilieka. Na, seniūnas tikriausiai iš mas viską žino. Pakartokit klausimą. Daug. Kiek raidžių lietuvių kalbos abėcėlėje? Prašau. 36. Ne. 33. Ne. 34. Ne. O, tai klausimas. Va čia tai gerai. Ne. Pasiduodat? Nu, 24. Ne. 40. Oi, ne. Na, aš atsakau, 32. Sakė? Kas sakė? Kas sakė? Vaikai! Taip, jeigu jau sakė, gerai. 32. Saldai neišklauso. Susitarėm taip, žinom atsakymą, keliam ranką. Jeigu neišgirdom, atsistojam ir keliam ranką. Ir jeigu kas atsakė neteisingai, antrą kartą atsakyti jau negali. A, va, taisyklės keičiasi. Taip. Ir kaip vadinosi pirma lietuviška knyga? Kas Marytė, katekizmas, gerai. Pirma kelia ranką, paskui atsako. Kada išleista pirma lietuviška knyga? Prašau. Garsiai. Pakartokite, kas žino atsakymą. 16 metais berniukas sako, ar teisingai? 16 metais. Gerai, tegul bus 1547, tai kaip jūs 16 metais. Kas gabeno lietuvišką spaudą, knygas, spaudos draudimo metais? Prašau, knygnešiai. Taip, teisingai. Garsiausias knygnešys. Jurgis Bielinis. Kur pastatytas paminklas knygnešys? Kaune. Taip, Kaune. Aš šitą turbūt jau visi žinos. Valstybinė kalba. Nu taip, kas čia dabar taip, kas vietas? Dabar taip, tikrai negausit saldainio, nes jau taisyklės laikom. Praleidžiam šitą, o teisingas atsakymas versiai pasakom. Teisingas atsakymas lietuvių kalba. Nu, mums tik buvo viso dainio. Lietuvių kalbos tarmės. Prašau. Prašau. Kaip? Visas išvardinti reikia. Aukštaičių, žemaičių, dzūkų suronkai. Taip, teisingai. Didžiausias Lietuvos dienraštis. Prašau, ką rūtų. Taip, teisingai. Knyga, iš kurios mokiniai mokosi lietuvių, matematikos, istorijos, geografijos. Tai vadovėlis. Taip, vadovėlis, tikrai. Broliai, seserys, imkit mane ir skaitykit. Ir tada skaitydami permanykit, kas yra šių eilučių autorius. Kas toks? Donelaitis sakė? Ne, Martynas Martynas. Taip, teisingai. Garsiau nesakė.
daugelis žino, kad Lietuvos valstybės himno tautiškos giesmės žodžių autorius yra Vincas Kudirka. Kas yra šio kūrinio muzikos autorius? Ne. O kas dar? Prašom. Ne. Dar kartą pakartokit, čia žinokit labai geras klausimas. Čia reikia, gerai, aš pakartosiu tokį. Daugelis žino, kad Lietuvos valstybės himno tautiškos giesmės žodžio autorius yra Vincas Kudirka. Kas yra šio kūrinio muzikos autorius? Evaldas kelia ranką. Aš atsakymu ir prašau. Ne. Tai prašau, Stevė. Tai Vincas Kudirka. Kiek muzikos autorius yra Vincas Kudirka? Šis statinys matomas iš daugelio Vilniaus vietų. Jis yra aukštesnis net už Eifelio bokštą. Eifelio. Gintas visų Lietuvos gyventojų nuo okupantų kariuomenės. Įvardykite šį statinį. Moterims pirmenybė, prašau. Taip, teisingai. O dabar truputėlį pailsėkim, nes muzikinė pertraukėlė, o po to vėl tęsim viktoriną. Dabar kviečiam Austėją Virnevičiūtę. Raudoni vakarai. Lietuva, Danija, Armija, mano tu.
pradėsime antrą viktorinos dalį. Įdėmiai klausykite. Kada pirmą kartą buvo paminėtas Lietuvos vardas? Prašau, prašau. 1990. Taip, teisingai. Kada įvyko Saulės mūšis? Saulės mūšis, kada įvyko? Prašom. Oi, ne. Kada įvyko Saulės mūšis? Galit amžių paminėti, kuriam amžiui? Kas čia girdėjo kažkas šnapsdą? 1, 3, 2, 6. Du skaičiukai ne vieta, ten pakeis reikia. Prašau. 1, 2, 3, 6. Koks lietuvių kunigaikštis suvienijo Lietuvą į vieną valstybę? Taip, Mindaugai, prašau. Mindaugai. Taip, teisingai. Pirmoji Lietuvos sostinė, jau tikrai visi žino. Kaunas ir Vilnius. Tai būtė? Tikrai ne. Prašau. Kernavė. Kernavė, taip. Bravo. Koks kunigaikštis įkūrė Vilniaus miestą? Gediminui reikia duoti, aš jį Mindaugų pavadinau. Aš girdėjau pirmą atsakymą, kadangi aš iš toj pusėj stovų, tai tai būnė Gediminai. Šiandien tau sekasi. Gediminas ir užnėmė Mindaugas. Koks kunigaikštis pasiekė galutinę pergalę prieš kryžiuočius? Nu, Daivutė, pagalvok dar greitai pasakyti. Kas? Vytautas, teisingai. Kada įvyko Žalgirio mūšis? Pakartokite? Kaip? 1410 metais. Teisingai, mūšau. Tikriausiai būklė buvo. Ne būklė, parduotuvė. Kas vadinamas mūsų tautos atgimimo tėvu? Buvo atsakymas Šnaruolis, toliau? Ne. Taip, tas Jonas Basanavičius. Kada Lietuva paskelbta nepriklausoma valstybė? Prašau. 1918. Vasario 16. Taip, šokoladukas per pusę. Jonui popierėlis, Austėjai vidurėlis. Jau gana. Kokie miestai yra buvę Lietuvos sostinėmis? Austėja. Ir dar viena? Taip. Kernavė, Trakai, Kaunas, Vilnius. Kada atkurta Lietuvos nepriklausomybė? Jonai, žinai kitų istoriją. Daiva, prašau. O, tu turi žinoti, jo. 1990. Taip. Mėno. Kol vėl per pusę šokoladus. Ačiū. Ačiū. Paplokim. Va,
valstybės pagrindinis įstatymas. Ką jūs tą jūsų? Nu, šaunuoliu. Kas leidžia įstatymus? Seimas. Tai jūtė? Seimas. Nu, taip. Kaip vadinamas asmo pasirašęs svarbų valstybės dokumentą? Prašom. Taip, teisingai, sekretaris. Viktorina šiandien baigėsi, o kitiems metais norėčiau, kad nu, kažkaip kaip ir geriau pasiruoštumėt. Labai jau silpnai šiandien. Ačiū už dalyvavimą. Jūs tikri šaunuoliai. Pasiklokit patys savo. O dabar išduosiu mažą paslaptį. Tikriausiai visi, daug kas iš jūsų, kas lankosi pas mane dažnai kovo 11, vasario 16, arba reiškiasi, kai minima Mindaugo karūnavimo diena. Mes visada jau eilę metų, gal imkime jau 8, naudojam tą pačią Viktoriną. Ir ką aš jau noriu pasakyti, kada išmoksite datas. Tai va, čia buvo maža paslaptis ir mes galvom, pažaisim tokį žaidimą. Ir metai iš metų mes nekeitėm nei vieno klausimo. Tai kad ką aš galėjau pasakyti, šaunuoliai. Bet kas metai vis tiek išmoksta vis daugiau ir daugiau. Dar kitais metais tai tikrai daugiau žinosim. O dabar daina Jūros bangų lopšinė. Kviečiam Austėją ir Ramintą Akinskaisės. Oh,
ačiū Austėjai ir Amintai. Žemė, kurioje gyveno mūsų protėviai, kurioje gyvename mes, kurioje gyvens mūsų ainiai, Lietuva, tėvinė mūsų. Lietuva labai turtinga, nes turi patį didžiausią turtą – žmonės, nenugalimos tautos dvasia. Visada ir visur prisiminkime, kad Lietuva nedidelė, bet didelė jos tiesa. Ir tą tiesą bei meilę savo tėviniai mes, Lietuvos vaikai, neškime savo širdyse per visą gyvenimą. Vasario 16 iškiliausia data mūsų šalies kelyje. Kiekvieno iš mūsų kasdien nuveiktas prasmingas darbas tvirtina valstybės pamatus. Tik būdami vieningi ir nuoširdus, išliksime stiprus ir kursime Lietuvą, kurie didžiuosis ateities kartos. Linkiu, kad valstybės atkūrimo diena įkvėptų jūs naujiems ir svarbiems darbams. Branginkime laisvę ir vieni kitus. Pabaigai, jums, mylėjai, ir tau, Lietuva, skambės Viktorijos atliekama daina Mano kraštas. Я боюсь, я снега, снега, да.
Taip greitai prabėgo ta valandėlė, ta graži mūsų šventė, tas gražus pabūgimas kartu. Nuoširdžiai noriu visiems jums padėkoti. Labai noriu padėkoti žaviam, šauniam, talentingam jaunimui. Pasidžiaugti, kad pažiūrėkit, kokią mes auginam kartą. O šiandien gaila, kad negalėjo visi dalyvauti, turėjo dar daugiau būti dalyvių, bet truputėlį kai kurie apsirgo. Tai labai nuoširdžiai noriu pasidžiaugti, kad Vidiškėse yra labai gabus, šaunus, talentingas jaunimas. Ir labai noriu pasidžiaugti jumis visais, kad jūs atėjote, pabuvote su mumis, kad skyrėte savo laiką. Ačiū jums, be jūsų nebūtų nieko. Mes esam Lietuva. Ačiū jums visiems šiandien. Ir nuoširdus dar ačiū mūsų draugui Evaldui, kuris visada nepalieka nei vieno renginio, nevilti, kaip aš sakau, visada išgelbsti, visada su mumis pabūna, Evaldui išeiginių nėra. Ačiū tau, Evaldui. O dabar noriu visus pakviesti bendrai, gražiai, jungtiniai nuotraukai. Ir labai, labai, labai prašau visų susirinkti čia. Negalima taip susirinkti. Nei vieno renginio be jūsų neprapėjo. Tai čia tik tai tamstai taip atrodo. No. Nusileisti mums visiems į apačią.